Netaikliai Jagla pasavojo, krepšių karaliauja. Dominuoja kol kas svečiai šiame mače. Šiek tiek ilgiau ir racionaliau yra žaidžiamas kamuolys, na štai kad ir dabar. Aplink tritaškį apsiso, pasižymėsimas esatės, tai štai dabar kelintą kartą iš eilės. Negali pelnyti iš tolimų metimų Badalonas ekipa, na ir štai. Kad neatsinaujintų traumą, 15 sekundžių lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos, Rikis Rubio vėl grįžo į žaidimą. Prieš jį dabar Albertas Oliveris, na štai esatės, buvo pabandyta išvesti lietuvių metimui, to padaryti nepavyko. Čia jau priverstinis Simo Jasaičio metimas iš bemaž 8 metrų ir jis pasiekė tikslą. Taigi, 9-asis Simo taškas šiame mače, viskas labai sėkmingai. Racionalus iki krepšių buvo daugiau nei 7 metrai. Laiko atakai pabaigti taip pat dar turėjo pamestas krepšininkai. Čia Feranas Lavinė įmo kamuolį po svečių krepšių. Dar kartą Maletas, na kiek švaistys. Pasaškų lieka vos 12, minutė 50. Iki antrojo ketvirčio pabaigos Simas Jasaitis. Prie aikštės vidurio linijos pati blogiausia vieta po kamuolio varimo sustoti būtent ten. Kuomet pasirinkimas atiduoti kamuoliui yra labai labai apribotas. Nuo čia jau Simo vieta ir dar vienas ketvirtasis tolimas Jasaičio šūvis. Na ir Rytis Rubio dabar kartu su komandos draugais galės tęsti savo ataką. Jasaitis dar vienas šansas, penktasis lietuvio tolimas metimas pasiekia tikslą. Visovoje krepšių neradęs laisvų komandos draugų, dar visai iš tai vienas ir asmeninė pražanga Badalonas ekipai. Čia iš toli dar kartą taikliai, ar tik nebus pataikęs Simas Jasaitis, šeštasis lietuvio. Albertas Oliveris kol kas ant atsarginių žaidėjų suolo. Grįžo žaidimą ir Demandas Maletas, Rikis Rubio jau ant atsarginių žaidėjų suolo, čia Jasaitis. Taip pat Bogdanovičius, Sanseka ir Lavinija. Tokiu penketu žaidžia Badalonos komanda. Simas Jasaitis. Šiekit dar 3 taškus. Rubenas Daglasas. Na, galbūt. Ne vienas pahija galėtų įgyti 100 tašką. Rezultatyvi ataka dabar ir dar po 14 sekundžių galėtų atsakyti šį klausimą teigiamai. Lavinija iš toli meta netaikliai. Per trumpas metimas, tačiau po krepšiu. Simas Jasaitis ima kamuolį, pelno 20.